mano dalytė šiek tiek pakibo. Atsiprašau, truputėlį nesklandumai, mano pelytė pakibo, nenorėjo niekaip pasileisti. Skaidrės, to jau paleisti iš naujo. Taip, sakykite, ar matote mano ekraną dabar ir ar girdite mane? Taip, matom ir girdim. Puiku. Tai prisistatysiu, ar ne, su Irma Kranyte, klimato politikos grupės vyriausiai specialistė ir šiandieną susirinkote tam, kad paklausytumėte progreso, koks yra padarytas šiuo metu sąjungos anglies dioksido absorbavimo sertifikavimo sistema. Tikslas ir apimtis iš principo nepasikeitė nuo komisijos pradinio pasiūlymo, kuris buvo pateiktas 22 metų lapkričio mėnesį. Priėmus patvirtinus tarybos mandatą išliko trys pagrindinės veiklų rūšis – nuolatinės saugojimas, saugojimas produktuose ir sekvestruojamas ūkininkavimas. Na, ši sąvoka pakankamai ar nesudėtinga, nes yra įvairiausių variacijų. Tai ir tiek anglies dioksido saugojimas ūkyje, sekvestruojamas ūkininkavimas. Europos komisijos 22 metais parengtas pasiūlymas yra viešai prieinamas Eurolekse, tai yra Europos Sąjungos teisės aktų portalas. Ir jame šis reglamento pasiūlymas yra išverstas neoficialiai į lietuvių kalbą. Tad lietuviškame vertime šios trečiosios veiklos, carbon farming angliškai, vertimas yra sekvestruojamasis ūkininkavimas. Pagrindinis tikslas liko toks, koks ir buvo komisijos pasiūlyme. Tai yra prisidėti siekiant Europos Sąjungos klimato neutralumo tikslų užsibrieštų iki 50 metų pasiekti, mažinti šiltnamio efektą sukeliančių dujų kiekį ir paskatinti aukštos kokybės anglies dioksido absorbentų ir po tarybos priimto mandato dirvožemio emisijų mažinimo vienetų generavimo veiklas. Yra taikomas tam tikros išimtis, yra tam tikros šiltnamio efektą sukeliančios dujos nepatenka po šio reglamento apimtimi, tai būtų to šiltnamio efektą sukeliančios dujos, kurios yra apskaitomos kitoje europinėje sistemoje, tai yra apyvartinių taršos leidimų sistema. Tačiau dalis tų emisijų, kurios kaip ir patenka po šią sistemą, gali dalyvauti šio reglamento apimtyje. Išimtis, kurios gali būti apskaitomas po šio reglamento, yra išvardintos tai čia šonas, ar ne. Tai yra biokuro, biomasės ir kitų skystų bioproduktų anglies dioksido surinkimas, absorbavimas gali būti apskaitomas šio reglamento apimtyje. Vienintelė išimtis, kas nepatenka į šį reglamentą, tai yra iškastinio fosilinio kuro šiltnamio efekto sukeliančios dujos, kurios apskaitomos apyvartinių taršos leidimų prekybos sistemai. Pasiūlymo esmė ir pagrindiniai akcentai, kuriuos sudėjau tokius keturis ar ne burbulus, beveik kalėdinius, tai būtų, jog ši sistema apibrėžiama šio pasiūlymų reglamento yra savanoriška. Ką tai reiškia? Jog esamos, būsimos, viešos ir privačios sertifikavimo sistemos ir schemos gali, bet neprivalo, sertifikuotis po šio reglamento. Tai vadinasi, iki šiol tos schemos, kurios gyvavo ir sėkmingai neoficialiai rinkoje pardavinėjo sugeneruotos absorbentus, gali savo veiklą vykdyti ir toliau. Privalomumo reglamentuotis po šią sistemą europinė nėra ir nenumatoma. Pagrindinė esmė, kaip ir minėjau, ar ne pirmoje skaidrėje, tai aukštos kokybės anglies dioksido absorbentų bei dirvožemio emisijų mažinimo skatinimas.
Tie, kas girdėjo pirmosius pristatymus, tai čia ir yra esminis skirtumas, kad papildomai be absorbentų dar atsiranda ir dirbožemio emisijų mažinimo vienetai. Tai yra naujovė atsiradusi patvirtinus tarybos mandatą. Taip pat tai yra viena iš priemonių klimato neutralumo tikslui pasiekti, kaip jau ar ne, pasakiau ir dar kartą pasikartojau, nes tai yra viena iš pagrindinių priemonių, kuria siekiama absorbuoti tą anglies dioksidą, tas emisijas anglies dioksido, kurių nepavyksta sumažinti jokiomis kitomis priemonėmis. Antras straipsnis reglamento, ar ne, tai yra terminų apibrėžimai. Jų yra tikrai labai nemažai. Esminis terminas, kurį išrinkau, kuris skiriasi nuo to varianto, kuris yra viešai prieinamas ir buvo pateiktas kaip komisijos pasiūlymas, tai yra vėlgi tas vienetas, kurį paminėjau, dirbožemio emisijų mažinimo vienetas, kuris apima šiltnamio efektą sukeliančių dujų mažinimą biogeniniuose telkiniuose, kurie patenka į LULUCF reglamento apimtį. Ir iš esmės tai yra apskaitomas ne tik anglies dioksidas, tačiau ir metano dujos bei azoto oksidas. Bet visos šios emisijos yra iš dirbožemio. Yra nustatyti pagrindiniai kriterijai, dvi pagrindinės sąlygos, kurias turi atitikti veiklos, kurios nori būti sertifikuojamos po šio reglamento ir dalyvauti sertifikavimo sistemoje. Turi atitikti keturis kriterinius kokybės kriterijus, ar ne, kurie yra nustatyti šio reglamento. Ir visos veiklos vykdomos turi būti tikrinamos nepriklausomų sertifikavimo įstaigų, tam, kad užtikrinti atitikti kokybės kriterijams. Keturi kokybės kriterijai, pagrindiniai, kurie buvo nustatyti komisijos, liko iš esmės per daug nepakitę. Tai yra kiekybinis įvertinimas, papildomumas, ilgalaikis saugojimas ir tvarumas. Kiekybinis įvertinimas įvertinamas per formulės, kurių dėka yra apskaičiuojami absorbentų vienetai arba patvirtinus tarybos mandatą dirbožemio emisijų mažinimo vienetai. Vietoje vienos formulės dabar atsiranda dvi. Viena formulė yra skirta nuolatiniam saugojimui produktuose ir sekvestruojamai ūkininkavimo veiklų absorbentams apskaičiuoti pagal tarybos mandatą. Antroji formulė skirta dirbožemio emisijų mažinimui. Dirbožemio emisijų mažinimo vienetams apskaičiuoti. Papildomumo kriterijus, tai iš esmės bet kokia veikla bus papildoma, kadangi nustatant bazinius lygius, nuo kurių bus skaičiuojama sugeneruota nauda ir absorbentai arba dirbožemio emisijų mažinimo vienetai, jau bus papildoma. Išimtis yra tik tai papildomas reikalavimas tiems atvejams, kai neužtenka esamos informacijos mokslinių tyrimų ar duomenų standartiniai bazai tam tikroms veikloms nustatyti. Tokiu atveju bus numatyta galimybė projektui specifinius bazinius lygius nustatyti, tačiau tokiu atveju tokie projektai turės papildomai praeiti papildomumo tikrinimus. Ilgalaikis saugojimas papildytas priėmus tarybos mandatą stebėsina ir atsakomybė. Stebėsinos ir atsakomybės mechanizmai taikomi veiklos vykdytojams bus apibrėžti atitinkamai arba sertifikuotose metodikose. Tačiau jeigu kalbama apie ilgalaikio saugojimo veiklą, tai tokiu atveju stebėsinos ir atsakomybės mechanizmai jau yra numatyti, jau yra patvirtinti apyvartinių taršos leidimų direktyvoje bei geologinio saugojimo direktyvoje. Kadangi ilgalaikis saugojimas yra susijęs su anglies dioksido surinkimu iš atmosferos ir saugojimu geologinėse rezervuaruose. Tvarumo kriterijus yra paskutinis ir, sakyčiau, berods daugiausiai buvo pokyčių būtent tvarumo kriterijui, ar ne, nes keitėsi tiek derybų metu reglamento prieš tvirtinant tarybos mandatą, tiek Europos parlamentas tvarumo kriterijų tikrai keitė. Iš esmės, tvarumo kriterijus tai yra tai, jog veiklas turi nedaryti didelę žalos ir gali generuoti papildomą naudą. Toks tvarumo apibrėžimas yra dabartinėme tarybos mandato patvirtintame tekste. Aštuntame straipsnėje yra kalbama apie sertifikavimo metodikas.
kurių pagrindinis tikslas yra užtikrinti patikimus ir skaidrius absorbentų dirbožemio emisijų mažinimo vieneto generavimas, tai yra, kad veiklos būtų skaidrios, patikimas, kad būtų to pačiu prisidedama prie ekosistemo atkūrimo ir apsaugos, kad būtų prisidedama prie aprūpinimo maistu, taip pat, kad būtų skatinamas tvarios biomasės naudojimas bei pakopinis biomasės naudojimas pagal RED3 direktyvą. Atsinaujinančių energijos išteklių direktyva lietuviškai būtų, ar ne, čia yra angliškas trumpinys. Europos parlamentas, kas yra susijęs su sertifikavimo metodikomis, yra pateikęs pasiūlymą, kad veiklų sertifikavimas ir auditavimas ūkyje būtų taikomas veiklų grupėje, ar ne, jeigu, tarkime, ūkyje yra vykdomos kelios sekvestruojamo ūkininkavimo veiklos, kad auditas būtų atliekamas visoms šioms veikloms vienu metu. Tokiu būdu siekiama mažinti administracinę naštą. Aplamai sertifikavimo metodikų, kurios bus tvirtinamas deleguotaisiais komisijos aktais, tikslas yra tas, kad būtų atsižvelgiama į administracinės naštos mažinimą smulkiesiems veiklos vykdytojams. Tai būtų sekvestruojami ūkininkavimo veiklos vykdytojai ir miškų sektoriaus veiklų vykdytojai, taip pat smulkesnės įmonės. Tuo pačiu atnaujintas bazinės lygis būtų taikomas tik naujai pradedamoms veikloms. Tai yra, jeigu jūs pradėjote veiklą ir buvo veikla sertifikuota pagal šį reglamentą ir buvo identifikuotas, nustatytas tam tikras bazinis lygis, nuo kurio jūs stengiatės jau ar ne vykdyti veiklą taip, kad būtų sugeneruojami papildomi absorbentai, tas bazinis lygis vykdomai veiklai turėtų nesikeisti tol, kol yra vykdoma veikla. Jeigu jūs nutraukėte veiklą ir sugalvojate po kurio laiko vėl ją vykdyti ir per tą laiką buvo atnaujintas bazinis lygis, tokiu atveju tektų naudotis ir būtų taikomas jau naujas bazinis lygis. Esmė yra tokia, kad jau vykdomai veiklai neturėtų būti naujinamas bazinis lygis. Tačiau šis pasiūlymas buvo tarybos patvirtintame mandate. Apie skirtumus susijusius Europos parlamento pasiūlymu pakalbėsime šiek tiek vėliau. Taip pat dar vienas aspektas sertifikavimo metodikų, ar ne, matote, tai būtų trečias langelis, kad žemės ūkio bei miškų savininkų konkurencingumas. Tai sertifikavimo metodikos, jas tvirtinant, turėtų būti atsižvelgta į tai, kad sekvestruojamo ūkininkavimo veiklos būtų lygiaverčiai patrauklios, kaip ir visos kitos. Ir sekvestruojamo ūkininkavimo veiklose dalyvautų būtent žemės ūkio bei miškų savininkai. Štai čia matote tokią, ar ne, pakankamai sudėtingą schemą. Pabandžiau tiesiog sudėti kelis straipsnius, kad būtų paprasčiau į vieną schemą. Labai tikiuosi, kad jūs matot mano pelytę. Pabandysiu pavedžioti, kad būtų aiškiau, apie ką aš kalbu. Taigi veiklos vykdytojas ar jų grupė, ar ne, nes yra suteikiama galimybė veiklos vykdytojams siekiant mažinti administracinę naštą jungtis į grupės. Jeigu esate smulkesnės veiklos vykdytojas, galite apsijungti į didesnės grupės, tokiu būdu bus sumažinta administracinė ir finansinė našta. Norėdami dalyvauti sertifikuotoje veikloje, pagal šį reglamentą ar ne, teikite paraišką visų pirma sertifikavimo schemai. Sertifikavimo schema yra organizacija, kuri yra patvirtinta Europos komisijos. Tai yra ir ji yra tvirtinama Europos komisijos kas 5 metus. Ir nuolatos atsiskaito Europos komisijai, teikia ataskaitas. Netgi yra nurodyta ar ne data iki balandžio pabaigos. Tačiau sertifikavimo schemos ataskaitas turi teikti tik tokiu atveju, jeigu jos funkcionuoja ilgiau negu metus. Taigi veiklas vykdytojas ar jų grupė, norėdami vykdyti veiklą, teikia paraišką sertifikavimo schemai. Sertifikavimo schema vertina šią paraišką. Ir tuo pačiu veiklos vykdytojas pasirengia savo veiklos planą ir stebėsenos planą. Ir juos teikia sertifikavimo institucija. Sertifikavimo institucijos gali būti privačios arba valstybinės institucijos, ar ne? Sertifikavimo institucija gavusi jūsų planą ir stebėsenos planą, atlieka auditą ir įvertina jūsų atitikti 4 kokybės kriterijams. Tai yra, ar jūsų planuojama vykdyti veiklą pagal jūsų pasirinktą patvirtintą metodiką, atitinka tos kokybės kriterijus. Auditas, kaip matote,
nurodyta, atliekamas būtų kas 5 metus. Vadinasi, kas 5 metus būtų išduodamas vis naujas sertifikatas, jeigu norėtumėte tęsti veiklą ilgiau. Išdavus sertifikatą, kurį gaunate iš sertifikavimo institucijos, jis yra tuo pačiu jo kopija perduodama sertifikavimo schemai ir audito ataskaita, įvertinus jūsų veiklą. Tuomet, kokie yra tolimesni sertifikavimo schemos veiksmai? Sertifikatas ir audito ataskaita yra peržiūrimi ir užregistruojami registre. Šiame registre, kurį valdo ir prižiūri sertifikavimo schema, tuo pačiu būtų registruojami ir sugeneruoti absorbentų bei dirvožemio emisijų mažinimo vienetai. Tai yra tarsi registras su vienetu, kuriame būtų atliekami veiksmai tiek su vienetais, sertifikatais, taip pat netgi būtų talpinama informacija dėl nustatytų kažkokių veiklos vykdymo netitikčių, galimų skundų ir paklausimo registravimas ir analizė. Pačios sertifikavimo institucijos yra akredituojamos nacionalinio akreditacijos biuru arba gali būti pripažįstamos ir valstybių narių kompetentingų institucijų, kurių funkcija būtų prižiūrėti tas sertifikavimo institucijas. Ir valstybinės institucijos, kompetentingos institucijos valstybių narių gali bet kada paprašyti iš sertifikavimo institucijos pateikti papildomus duomenis susijusius su veiklos vykdymu, veiklos vykdytojais ir sertifikuotomis veiklomis. Jeigu kils klausimų, norėsite grįžti po to, ar ne, tai galbūt iš karto nepasakiau, kadangi aš prezentacijos metu nematau jūsų pakeltų rankų, jeigu tokių yra, tai į klausimus atsakysiu prezentacijos pabaigoje. 12 straipsnis kalba apie registrus, ar ne, koks dabar yra esminis skirtumas nuo pradinio komisijos pasiūlymo. Valstybės narės visos vienašališkai darė spaudimą dėl poreikio, kad būtų steigiamas sąjungos lygio registras, atsižvelgus į patirtis, kurios jau yra buvusios, tarkime, su to pačiu apyvartinio taršos leidimų sistema, ar ne, ir to pačiu, kad sąjungos registras užtikrintų didesnį skaidrumą ir vienetų atsekamumą. Priimtas kompromisas, kuris patvirtintas tarybos mandate, buvo toks, kad sąjungos registras būtų steigiamas, tačiau tik po 4 metų šiam reglamentui įsigaliojus. Vadinasi, iki to laikotarpio sertifikavimo schemos naudotųsi savais kažkokiais privačiais ar ne sertifikavimo schemų registrais, kuriems keliami reikalavimai, techninės detalės ir specifikacijos būtų apibrėžtos komisijos įgyvendinamaisiais reglamentais. Ir pagrindinis reikalavimas, kad visi šie registrai, nes jų greičiausiai būtų ne vienas, turi sąveikauti tarpusavyje, kad būtų užtikrinamas registruojamų sertifikatų vienetų atsekamumas. Kad nebūtų užregistruotas tas pats sertifikatas, ar tai patys vienetai dviejose skirtingose registruose. Po 4 metų būtų steigiamas sąjungos registras, kurio funkcionavimas ir finansavimas jo išlaikymui būtų apibrėžimi komisijos deleguotais ir teisės aktai. Na ir paskutinis kvadratėlis yra taikomas dviejų registrų atveju, tiesiog taupant vietą įdėjau ar ne ties sąjungos registru. Ir yra toks niuansas, kad sekvestruojamo ūkininkavimo veiklų sugeneruoti vienetai, tai yra absorbentų arba dirvožemio emisijų mažinimo vienetai, jie galioja tol, kol yra vykdoma stebėsena. Kadangi laikoma, kad šių veiklų absorbentai arba dirvožemio emisijų mažinimo vienetai nepasižymi tokių ilgalaikiškumų, kaip pavyzdžiui, ar ne, absorbentai, tai yra tas anglies dioksido saugojimas geologinės rezervuaruose, kur gali būti saugomas anglies dioksidas tiesiog šimtmečius. Tokiu atveju yra uždedamas tarsi apsauginis toks ar ne mechanizmas, kad sekvestruojami ūkininkavimo generuoti absorbentai arba dirvožemio emisijų mažinimo vienetai galioja, kol yra vykdoma stebėsena. Nustojus vykdyti stebėseną, tai vienetai yra panaikinami iš registro. Baigiamosios nuostatos, jos nebuvo itin keistos, dėl to tiesiog labai trumpai apžvelgsiu, kad iš esmės Europos komisija deleguotais teisės aktais gali
papildyti, pakeisti pagal naujausius esamus mokslinius tyrimus ir duomenis ir poreikį pirmą ir antrą reglamento priedus. Pirmame priede yra sertifikavimo metodikų elementai. Antrame priede yra minimali informacija, kuri turėtų būti nurodoma sertifikate, tam, kad užtikrinti duomenų atsekamumą ir skaidrumą. Peržiūros straipsnis papildytas poveikio vertinimo aplinkai. Dėl sertifikuotinų veiklų, ypatingai susijusių su biomasės naudojimu, turėtų būti įvertinta, kaip šio reglamentų sertifikuojamų veiklų vykdymas įtakoja biomasės sąnaudas, bei kokia įtaka yra daroma žemės degradacijai bei ekosistemams. Nes tikslas yra, ar ne, kad įtaka būtų teigiama. Taip pat Europos komisija turės įvertinti galimybę įtraukti ir kitas šiltnamio efektą sukeliančias dujas. Ar ne, kaip minėjau, kadangi sekvestruojamo ūkininkavimo metu absorbuojamas būtų ne tik anglies dioksidas, tačiau į apskaičiavimą įtraukiamas būtų ir kitos šiltnamio efektą sukeliančios dujos. Tai yra metanas ir anglies oksidas, tai yra ir azoto oksidas. Ir ateityje būtų svarstoma įtraukti ir daugiau šiltnamio efektą sukeliančių dujų, vadinasi, plėsti veiklas ir šio reglamento apimti. Taip, dabar apžvelgsime, bus tokios dvi schemos, ar ne, kuriuose tikiuosi pasimatys geriausiai tas skirtumas tarp to, koks tarybos mandatas buvo patvirtintas. Ir dabar jau mes esame, ar ne, finišo tiesiojoje, tai yra šis reglamentas netrukus bus patvirtintas ir buvo teiktas derinti tarybos mandatas Europos parlamentui ir Europos parlamentas kaip taisyklė visada turi didesnės ambicijas ir griežtesnius reikalavimus. Tai tiesiog dabar bus tokios dvi skirtingos skaidrės, kuriuose tikiuosi pasimatys esminis kertinis skirtumas tarp Europos parlamento siūlymo ir to, kas iki šiol buvo patvirtinta. Tai yra, šioje skaidrėje matote veiklas, kurioms bus sukurtas sertifikavimo metodikos, jeigu liktų vadinamasis tarybos patvirtintas siūlymas variantas. Tai yra, kad po absorbavimo ir absorbentų generavimo patenka visos trys veiklos, kurias aš minėjau, ar ne, nuolatinės saugojimas produktas ir sekvestruojamasis ūkininkavimas. Ir papildomai dar yra, atsiranda dirbožemio emisijų mažinimas, kuris vėlgi priklauso sekvestruojamajam ūkininkavimui, tačiau jo formulė, kaip matote, yra šiek tiek kitokia. Ir šios veiklos išdava yra dirbožemio emisijų mažinimo vienetas. Po sekvestruojamų ūkininkavimų atsirado išskaidimas į dvi grupės būtent dėl to, kad derybų metu, ar ne, tarp valstybių narių vyko diskusijos ir iš tikrųjų ir Lietuvos interesas buvo, kad tarp sertifikuojamų veiklų liktų tokios veiklos, kurios yra susijusios su pelkio atkūrimu, ar ne. Nes iš pradžių atkuriant pelkės yra žinoma, kad kaip ir išsiskiria metano emisijos ir atkuriami pelkių plotai tik po daugelio metų pradeda funkcionuoti kaip absorbentai. Iš pradžių yra tik mažinamos emisijos ir tik po to ta teritorija ar ne pradeda funkcionuoti kaip absorbentas. Tam, kad išlaikyti tokias veiklas šio reglamento apimtyje, buvo prieitas kompromisas ir tokios veiklos atsidūrė po poveiklę dirbožemio emisijų mažinimą, kuri generuoja atskirus savo vienetus. Ši formulė, aš tikiu, atrodo pakankamai sudėtingai, tai LSE, sauso lūpų apimčiai, tai yra patenka visos dirbožemio emisijos, dėl kurios atsiranda dėl veiklų vykdomų dirbamoje žemėje ir jeigu mes, tarkime, dalyvaujame sertifikavimo schemą kažkokią metodiką kažkokią taikome, tai mes mažiname tas emisijas. ASE yra iš tikrųjų šitas trumpinys dirbožemio emisijų mažinimas per trašas. Tai yra azoto oksido emisijų mažinimas, mažinant trašų sąnaudas. Čia yra toks išskirstimas dėl to, kad LULUCF apimtin nepatenka dalis emisijų, kurias norima papildomai įtraukti po dirbožemio emisijų mažinimo veiklomis. Tai čia yra tarybos pasiūlymas, ar ne?
absorbentai, po kuriais patenka visai visos veiklos, tačiau jos turi vykdyti pagrindinę funkciją, tai yra absorbuoti. Ir dirbožemio emisijų mažinimas. Vadinasi, tai yra sertifikuojamos tokios veiklos, kurių rezultatas tai yra emisijų šaltinių mažinimas, ar ne? Tai yra pelkių atkūrimo, pavyzdžiui, veiklos tikriausiai geriausiai atspindintis pavyzdys. Dabar koks yra Europos parlamento pasiūlymas? Atrodo šiek tiek sudėtingiau, yra ambicingesnis. Europos parlamentas į šitą veiklų išskaidymą pasiūlymą pateikė griežtesnį, ar ne? Pagal Europos parlamento siūlymą absorbentais turėtų būti laikomos tik tos veiklos, kurios užtikrina tikrai ilgalaikį absorbentų generavimą ir tai yra tikrai ilgalaikį anglies dioksido saugojimą, kuris truktų kelis šimtmečius. Tuo pačiu buvo apibrėžti laikotarpį, kiek mažiausiai turėtų būti vykdomas veiklos, kad jos galėtų sertifikuotis po šio reglamentu. Taigi tuos tikruosius absorbentus turėtų pagal parlamento pasiūlymą sugeneruoti tik tai nuolatinio saugojimo veiklos. Ir apibrėžtis yra pakankamai siaura. Tai yra būtent per technologijų pagalbą sugaudomas anglies dioksidas, kuris yra saugomas geologinėse rezervuaruose arba chemiškai nuolatos surišta anglis mineralizacijos procese. Vadinasi, anglis turi galimybės patekti į aplinką. Tai yra vadinamieji tikrieji absorbentai. Na ir kita dalis veiklų, tai apima ir saugojimą produktuose ir sekvestruojimą implinkavimą. Viskas yra patenka tarsi į papildomas veiklas, kurios neša papildomą naudą. Tai tikrai absorbentai yra ilgalaikis saugojimas. Saugojimas produktuose jau yra papildoma veikla, nešanti naudą. Minimalus laikotarpis, nurodomas parlamento pasiūlyme, tai yra bent 50 metų. Ir su saugojimo produktuose yra tokia situacija, kadangi trūksta mokslinių tyrimų, kadangi trūksta praktinių pavyzdžių ir tokių vykdomų sėkmingų veiklų, kol kas į šio reglamento aprėptį patektų iš esmės tik tai medienos produktai, kurie būtų naudojami statybų sektoriuje arba kitoms veikloms, bet užtikrinant, kad juose anglis dioksidas bus saugomas bent 50 metų. Tokiam laikotarpiu, ar ne? Gali būti ir ilgiau, bet netrumpiau. Tuo tarpu sekvestruojamasis ūkininkavimas, tai yra tas vadinamasis carbon farming, kaip ir tarybos, taip ir parlamento siūlymas yra tas skaidimas į sekvestravimo veiklas ir emisijų mažinimo žemės ūkyje. Veikloms numatytas laikotarpis yra bent 5 metus, vadinasi, gali būti vykdoma veikla ir ilgiau negu 5 metus, bet minimali trukmė yra 5 metai. Sekvestravimas generuotų sekvestravimo vienetus, tokiu atveju pagal parlamento pasiūlymą, ar ne, nebe absorbentus. O emisijų mažinimas žemės ūkyje generuotų net 3 atskirus vienetus. Kadangi pagal parlamento pasiūlymą emisijų vykdant veiklas, kurios mažina emisijas žemės ūkyje, turėtų būti atskirai apskaičiuojami viena tai, kiek anglies dioksido buvo sumažintas, koks kiekis, kiek azoto buvo sumažintas, koks kiekis yra atitinkamai azoto mažinimo vienetai ir kiek metano buvo sumažinta, ar ne. Tai dėl šio parlamento pasiūlymo sekvestruojamo ūkininkavimo atžvilgiu atsiranda jau 4 vienetai. Vienas vienetas saugojimui produktuose ir tie vadinamieji tikrieji absorbentai. Derybų su parlamentu laikotarpis dabar yra toks, kad pirmasis trilogas įvyko lapkričio 28 dieną ir būtent po to trilogo Europos parlamento teikti pasiūlymai keitimams dabar ir yra aptariami, ar ne, tai yra ta schema, kurią aš jums parodžiau ir kiti 2 trilogai numatomi sausio ir vasario mėnesį. Tai vadinasi, prieš sausio mėnesio trilogą Lietuva rengs oficialią poziciją dėl to, kokie siūlymai mums yra priimtini, kurie ne ar ne, ir kokia yra mūsų pozicija aplamai dėl to pasiūlymo, kaip jis keičiasi vykstant deryboms dabar.
Numanoma, kad greičiausiai galutinis rezultatas derybų dėl šio reglamento, kad jis bus greičiausiai patvirtintas dar iki šio parlamento kadencijos pabaigos, tai turėtų būti greičiausiai kovo mėnesis. Ar ne, tai kaip ir sakiau, mes jau esame finišo tiesioje ir dabartiniai tie teikiami siūlymai, kokie jie yra, tai daugumos pritarimu bus priimtas galutinis sprendimas, kaip atrodys tas galutinis šio reglamento patvirtintas tekstas. Europos parlamento pasiūlymais yra išplečiama veiklų apimtis sekvestruojamajam ūkininkavimui, ar ne? Galbūt tokio akcento toje schemoje nebuvo, tačiau galiu grįžti atgal šiek tiek trumpam. Sekvestruojamasis ūkininkavimas yra ši didelė grupė, kuri turi du pogrupius – sekvestravimas ir emisijų mažinimas. Ką reiškia išplečiama apimtis? Išplečiama apimtis per tai, kad į emisijų mažinimą žemės ūkyje yra įtraukiamas ir su parlamento pasiūlymu ir gyvulininkystės sektorius. Vadinasi, metano emisijos yra apskaitomas, bet jau ne tik dėl dirvožemio ir veiklos su dirvožemio, ar ne, bet ir per gyvulininkystės sektorių, fermentacijos procesai, tai yra su mėšlo tvarkymu susijusios emisijos. Toks yra parlamento pasiūlymas – išplėsti apimtį ir apimti gyvulininkystės sektorių. Pati sekvestravimo veikla apima LULUCF reglamentą, ar ne, žemės naudojimo ir žemės naudojimo keitimo reglamentas, jeigu lietuviškai, ir pakrantės įvykdomas veiklas. Ką reiškia pakrantės įvykdomas veiklas? Yra šalių narių, ar ne, kurios turi labai skurdų dirvožemį ir jų interesas buvo įtraukti papildomai, atsakomybė yra įtraukti kaip įmanoma daugiau valstybių narių, kad jos galėtų vykdyti veiklą, pasirinkti iš galimybės sertifikuoti kažkokią veiklą, kurią galėtų taikyti savo teritorijoje. Pakrantės vykdomas veiklas tai būtų susijusios su vandens telkiniais ir jų priekrantės esančią teritoriją ir galbūt kažkokių jūržolių ar ne plantacijų didinimas, nes jos irgi, kaip žinia, prisideda prie šiltnamio efektą sukeliančių dujų mažinimo. Anglies dioksido saugojimas produktuose, kaip jau minėjau, parlamento pasiūlymas išgrynino, atsižvelgęs į turimą informaciją ir vykdomų veiklų praktikas ir rezultatus, jog tai turėtų būti kol kas įtraukiami tik tai medieną, kuri būtų greičiausiai panaudojama statybų sektoriuje, užtikrinant, kad ta mediena kaip kaupiklis, ar ne, minimaliai 50 metų saugotų tą užrakintą anglies dioksidą savyje. Taip pat siūloma nustatyti vienetų išdavimo ir panaudojimo taisyklės. Tai yra su Europos parlamento pasiūlymais aplamai yra sukonkretinami reikalavimai, griežtinami reikalavimai, nemažai iš jų yra netgi iš tikrųjų įnešama daugiau aiškumo į paties reglamento tekstą. Tai vienas iš pasiūlymų yra nustatyti ir atskiras taisyklės, kaip skirtingų veiklų vienetai, arba jeigu būtų jums paprasčiau ar ne, suprasti visą kontekstą, tai tie patys absorbentai ir dirvožemio mažinimo emisijų vienetai, kaip jie turėtų būti išduodami ir kur jie būtų. Kokios būtų galimybės, kurias būtų galima panaudoti. Taip pat yra išplečiama galimybė ir Europos Sąjungos teritorijos surinkto anglies dioksido saugojimą perkelti už Europos Sąjungos ribų. Ar ne, tai jeigu yra valstybės, kurios ribojasi trečiosiomis šalimis, kurios turi galimybę saugoti geologinėse rezervuaruose anglies dioksidą, tai dvišalėmis sutartimis būtų galima sertifikuoti tokias veiklas, kad vienoje valstybėje technologijų pagalba yra surinkamas anglies dioksidas, ar ne, ir jis yra gabenamas į kitos šalies geologinę saugyklą saugoti keliems šimtmečiams, užtikrinant, kad tą laikotarpį sertifikuojama bus vykdoma tokių saugyklų stebėsena tam, kad nevyktų grįžtamasis ryšys. Ir tas niuansas ir aspektas, kad absorbentais pagal Europos parlamentą yra laikomos tik tas anglies dioksido saugojimas kaupikliuose, kurie sugeba saugoti anglies dioksidą kelis šimtmečius, ar ne, tai yra tie tikrieji absorbentai.
o visos kitos veiklos yra skaidomos į poveiklės, nešančiomis papildomą naudą ir generuojančiomis savus vienetus, kurie lygiai grečiai kartu su absorbentais kartu dalyvautų rinkoje ir būtų, ar ne, lygiai verčiai, tai kai iš tikrųjų atsižvelgusi tai, kad būtų labai skirtingi kaštai sugeneruoti absorbentus ir poveiklių vienetus, betarpiškai suprantama, kad kainos iš tikrųjų tokių absorbentų skirtusi. Vien dėl to, kiek finansinio įnašo reikėtų, norint sugeneruoti vieno ar kito tipo tos vadinamus absorbentus. Taip pat nustatome minimalus veiklų vykdymo laikotarpį, ar ne, kur trumpai perbėgome toje skaidrėje, kurią rodžiau prieš tai, ar ne. Keli šimtmečiai nuolatiniam saugojimui, bent 50 metų saugojimui produktuose, tai būtų mediena šiai dienai, ir sekvestruojamo ūkininkavimo veiklos, kurioms yra laikotarpis numatytas bent 5 metai. Tuomet yra papildomai Europos parlamento siūlymas, kad sekvestruojamo ūkininkavimo vienetai tai būtų išduodami iki metų pabaigos, tai yra iki gruodžio 31 dienos kasmet. Ir kad kasmet prieš juos išduodant spalio mėnesį būtų atliekamas auditas. Tam, kad įsitikinti, kad sekvestruojamo ūkininkavimo veiklų sugeneruoti dirvožemio emisijų mažinimo ar sekvestruojami vienetai atitinka tos keturis kokybės kriterijus, kurie yra pamatinis akcentas viso šio reglamento. Visas veiklos turi prisidėti prie nacionalinių šias mažinimo tikslų. Vienetai negali būti priskirti daugiau nei vienam veiklos vykdytojui ir to pačiu jie negali būti priskirti daugiau nei vienai valstybei nariai. Tai, kad jie bus apskaitomi valstybės narės apimtyje ir prisidės prie nacionalinių šiltnamio efekto mažinimo tikslų ir tuo pačiu veiklos vykdytojas juos ar ne prisiskirs savo tikslam tam, ar ne, padengti, tarkim, kokios įmonės emisijoms, ar ne, kurių nesugeba sumažinti kažkokiais technologiniais sprendiniais. Tai yra leidžiama. Kas neturi persidengti, tai negali būti, kad du veiklos vykdytojai pasinaudos tais pačiais vienetais ar dvi valstybės narės savo nacionaliniam inventoriui prisiskaičiuos tos pačius vienetus. Taip pat neapibrėžtumo kriterijus, kuris įtraukiamas įsivertinti, kiek absorbentų buvo sugeneruota, pagal parlamento pasiūlymais turėtų būti įtraukiamas jau į sertifikuojamas metodikas, tam, kad veiklos vykdytojams sumažinti administracinę naštą ir nereikėtų patiems atskirai to neapibrėžtumo įsivertinti. Vis tik prioritetas parlamento pasiūlymo yra teikiamas, būtų teikiamas labiausiai pažengusioms veikloms, kadangi, kaip žinia, ir be šio reglamento. Šis reglamentas ir yra kuriamas to pagrindu, kad Europos Sąjungoje ir ne tik jos ribose yra tikrai savarankiškai egzistuoja tų absorbentų rinka, ar ne, ir tos veiklos yra vykdomas. Tai jų pagrindu būtent įsivertinus jų duodama naudą, kiek yra mokslinių tyrimų, kiek jos yra pažengusios, kurios iš jų užtikrintų didžiausią skaidrumą ir tikslumą apskaičiuojant tas absorbentus. Parlamento siūlymų turėtų būti dėmesys visų pirma teikiamas toms veikloms, apie kurias yra žinoma daugiausiai, kurios yra labiausiai pažengusios. Tai šiuo atveju tai būtų anglies dioksido sugaudimas technologijų pagalba. Taip pat siūloma skaičiuoti veiklos vykdymo emisijas per visą gyvavimo ciklą, ar ne? Tai kaip ir padidina veiklos vykdytojams administracinę naštą, nes tarybos mandate nebuvo tokio apibrėžimo konkretaus, ar ne, kad nuo A iki Z vykdoma veikla, tai yra ir naudojamos technikos, ir dėl vykdomų veiksmų papildomai atsirandančios emisijos, kad būtų įtraukiamos į tą galutinį absorbentų skaičiavimą. Taip pat tie vadinamieji baziniai lygiai turėtų būti atnaujinama kas 5 metus, bet tai yra taikomas sekvestruojamo ūkininkavimo veikloms. Tuo tarpu visoms kitoms veikloms, saugojimui produktuose ir nuolatiniam saugojimui, baziniai lygiai turėtų būti atnaujinami kas 10 metų. Sekvestruojamo ūkininkavimo vienetai apskaičiuojami turėtų būti pagal trečio lygio pakopą metodiką,
Tai yra pakankamai griežtas reikalavimas, kadangi tokio reikalavimo nacionalinių lygmenių dar kol kas nėra, ar ne. Sekvestruojamas atsakininkavimo atveju galima paskirti juridinę asmenį ar mokestinę agentūrą būti atsakingais už stebėseną. Tai reiškia, kad vykdant sekvestruojamo atsakininkavimo veiklas, nebūtinai pats veiklos vykdytojas ar ūkininkas turi vykdyti savo veiklos stebėseną. Jis gali paskirti kitą subjektą ar valstybinę instituciją, kad jinai atliktų tą stebėsiną ir prisimtų atsakomybę visą, ne už tą stebėsiną vykdomą. Taip pat veiklos vykdytojai turi paskirti būtinai asmenį, gali ir patys būti to asmenį, kuris atsakys tais atvejais, jeigu įvyktų dėl natūralių ar nenatūralių priežasčių kažkoks anglies dioksido nutekėjimas, ar ne. Tarkime, jūs teikdami paraišką sertifikavimo schemai ir sertifikuojančiai institucijai turėtumėte susidarę savo stebėsenos planus ir veiklos planus nusimatyti preliminariai, kiek jūs ketinate sugeneruoti tų vadinamų absorbentų ar dirvožemio emisijų mažinimo vienetų per tą laikotarpį, kuriam jūs įsipareigosite vykdyti veiklą, ar ne? Tai tokiu atveju, kai dėl nenumatytų priežasčių ar dėl kažkokių kitų atvejų metu anglies dioksidas, kuris turėtų būti absorbuojamas ir saugomas, kaupiamas arba tos emisijos mažinimas, įvyksta kažkas ir jos patenka atgal į atmosferą. Arba kaip tik šiltnamio efektą sukeliančių dujų kiekis tiesiog labai smarkiai išauga vietoj to, kad būtų sumažintas, ar ne? Tuomet parlamento siūlymas yra tokiais atvejais, kad būtų įvedami atsakomybės mechanizmai veiklos vykdytojams tam, kad veiklos būtų vykdomos atsakingai ir kad esant tokiai situacijai, kai vyksta anglies dioksido nutekėjimas, tai būtų padengiama arba jau sugeneruotų vienetų sąskaitą arba kitais sprendiniais. Taip pat yra griežtinami tvarumo reikalavimai, ar ne? Tai yra tai, ką aš minėjau, kad tvarumo reikalavimai tikrai buvo keičiami ne vieną kartą ir metu. Ir tvarumo reikalavimai yra iš esmės vieni iš pagrindinių sekvestruojamajam ūkininkavimui yra nuostata tokia, kad šios veiklos privalo bent vieną papildomą naudą tvarumui teikti ar ne vykdomą veiklą. Ir parlamentas numato, kad už tokias papildomas tvarumo naudas, sąlygų išpildymą, turėtų būti numatytos ir finansinės premijos, ar ne, tarkime, jūsų vykdoma veikla pasižymi tuo, kad jį teikia labai daug papildomų naudų. Tokiu atveju tokie vienetai turėtų būti skatinami finansiškai papildomai. Kokia būtų mūsų pozicija, ar ne, įvertinus parlamento siūlymus, visus keitimus, kuriuos siūloma atlikti, tai iš esmės parlamento ir tarybos vizija daugiau mažiau sutampa, ar ne, tokių kertinių kažkokių drastiškų keitimų nebuvo pasiūlyta, tik tiek, kad kaip ir sakiau, parlamento siūlymai, jie sugriežtina jau buvusius reikalavimus, tačiau to pačiu įvedama ir daugiau aiškumo ir kai kurie iš papildymų yra netgi ir naudingi. Tad galime būti lankstus dėl daugelio siūlomų pakeitimų su sąlyga, kad jie bus įgyvendinami techniškai paaiškinti, kad nebus didinama administracinė ar finansinė našta iki tokio lygio, kad tam tikros veiklos taptų nebepatrauklios. Tačiau mes nesame linkę palaikyti Europos parlamento siūlymo, kad baziniai lygiai sekvestruojamosioms veikloms turėtų būti atnaujinami kas 5 metus pakartotinio sertifikavimo metu. Mūsų manimų tai neužtikrina ilgalaikiškumo tokiams vykdomoms veikloms, betarpiškai veikla turi būti vykdoma mažiausiai 5 metus, bet kokiu atveju resertifikavimo procedūra, kurios metu vėl būtų praeinama per auditą ir atnaujinamas bazinis lygis šioms veikloms yra kas 5 metus. Tai vadinasi, jeigu jūs norite vykdyti veiklą 7 metus pagal dabartinį parlamento pasiūlymą, tai išeina, kad jūs po 5 metų vis tiek turėtumėte praeiti auditą ar ne išsiimti naują sertifikatą toliau tęsiamai veiklai, atnaujinti tą sertifikatą turimą tęsiamai veiklai ir tuo pačiu būtų atnaujintos
atnaujinti tie baziniai lygiai, ar ne? Tačiau jeigu tęsiama jūsų veikla, tai bazinis lygis nebūtinai būtų atnaujintas, tik tai yra sertifikavimo procedūra atliekama po 5 metų. Nepaisant to, kad jūs, tarkime, užsidėjote laikotarpį, įsipareigojama vykdyti 7 metus. Taip pat abejojame pasiūlymu taikyti trečios pakopos metodologijos naudojimą sekvestruojamam ūkininkavimui, kadangi tai yra pakankamai sudėtinga ir pakankamai griežtas reikalavimas, kadangi šiai dienai net nacionalinio lygmenio nėra tokio reikalavimo, kad nacionalinio šiltnamio efektų inventorių apskaičiuojant būtų naudojama šios pakopos metodika. Tai atskiriems veiklos vykdytojams uždėti reikalavimą naudoti šios pakopos metodiką yra pakankamai galimai didelė našta. Ir esminis principas yra tas, kad visos sertifikavimo procedūros būtų aiškios ir paprastos. Tuo pačiu lankščiai vertiname veiklų vienetų išskirstymą, ar ne, tiek tarybos patvirtintame mandatų tekste, tiek parlamento siūlyme yra išskirstomi veiklų vienetai, bet mes pritartume išskirstimui stambesnėmis grupėmis, tai yra ne iki atskirų šiltnamio efektą sukeliančių dujų. Kad būtų atliekamas stambesnis grupavimas, ar ne, tai ilgalaikio saugojimo vienetai, nuolatinio saugojimo vienetai, tie vadinamieji absorbentai ir sekvestruojamo ūkininkavimo vienetai, kurias būtų galima skaidyti į dirvožemio emisijų mažinimo vienetus ir sekvestruojamo ūkininkavimo vienetus atskirai, neskaidant į atskirą šiltnamio efektą sukeliančias dujas. Taip pat teigiamai vertiname Europos parlamento pasiūlytą galimybę sekvestruojamo ūkininkavimo veiklos vykdytojams paskirti kitą subjektą atsakingų už veiklos stebėseną. Jeigu yra tokios galimybės ir yra toks, ar ne, galbūt tai sumažintų administracinę naštą vykdant stebėseną. Taip pat teikiamai vertiname papildymą dėl 2-1 apskaitos vengimo. Tai yra tai, ką aš minėjau, kad viena tai negali būti priskiriami daugiau negu vienai šaliai nariai ir jie tuo pačiu negali būti priskiriami daugiau nei vieno veiklos vykdytojo. Taip pat pritarime vienos sertifikavimo įstaigos paskirimui tarp valstybinėms ir daugiašaliams projektams. Ką tai reiškia? Tai jeigu veiklos vykdytojai jungiasi į kažkokį ar ne projektą, kuris vyksta daugiau negu vienos valstybės narės teritorijoje, tokiu atveju tokio projekto auditavimui ir stebėsinai ir priežiūrai galėtų būti paskirtas ne kiekvienoje šalyje atskirai sertifikuojant instituciją, kuri prižiūrėtų šį projektą ar po jo patenkančių veiklų vykdymą. Tačiau užtektų vienos sertifikuojančios institucijos kažkurioje ar šalyje ir ji būtų atsakinga už visų veiklos vykdytojų priežiūrą. Tai iš mano pusės būtų tiek. Ačiū už jūsų dėmesį. Ir kas nematėt, ar ne, Vilniaus eglutė įdėta. Taip pat apačioje, kaip matote, yra įdėta nuoroda, tai yra, kas ypatingai klausėtės pirmųjų pristatymų, dar tuomet, kai buvo pristatomas Europos komisijos pasiūlytas reglamento variantas. Tuo pačiu paraleliai buvo kalbama ir apie tai, kad vyksta ekspertų darbo grupės, kurios vyksta 2 kartus per metus. Rods 23 metais birželio ir spalio mėnesį vyko. Birželio mėnesį tema buvo sekvestruojamas ūkininkavimas. Spalio mėnesį buvo technologiniai absorbentai. Tai yra tas ilgalaikis saugojimas, ar ne? Esmė yra tokia, kad šią nuorodą aktualu pasinaudoti dėl to, kad Europos komisija ekspertų darbo grupių metu aptariamas metodikas ir progresą, kuris yra susijęs su būtent tų metodikų išgrindinimu, kurios ir bus tvirtinamas Europos komisijos deleguotais į teisės aktais ir kurios dalyvaus šio reglamento apimtyje. Įrašo tas darbo grupės, jos yra viešai prieinamos ir tikrai galite pasižiūrėti ir pagal poreikį, kokia tema jūs domina, galite peržiūrėti įrašus, galite peržiūrėti netgi berods, kiek prisimenu, skaidrės yra patalpintos. Ir artimiausia dabar ekspertų darbo grupė vyks kitų metų balandžio mėnesį. Ir būtent šiame puslapyje, jeigu jūs kartas nuo karto patikrintumėte su kai kuriais interesantais iš pasidalinimų informaciją elektroniniu paštu, kieno autorių kontaktus ar ne, kas dalyvavo pirmosios susitikimuose pristatant šį reglamentą, turite galimybę
dalyvauti, jeigu prisijungiate tuo metu, kai vyksta ekspertų darbo grupė, netgi yra sukurta platforma, kurioje, man atrodo, galima užduoti ir klausimą. Ekspertų darbo grupės tikslas yra paraleliai vykstant šio reglamento derinimui, nes šis reglamentas yra tarsi ar ne pamatinis griautinis tas teisės aktas, kurį patvirtinus turės būti priimta tikrai nemažai įgyvendinamųjų reglamentų, ar ne, kurie labiau apibrėš tokias technines specifikacijas, tai yra kaip, kas, kur, kada, iki tikslesnių detalių, nes dabar šis pats reglamentas, kiek iš mano pristatymo matėte, ar ne, jis toks yra pakankamai bendro pobūdžio. Kadangi aš savo prezentaciją baigiau, dabar, jeigu būtų kažkokių klausimų, tai prašau pakelti ranką ir tuomet eilės tvarka, aš jums leisiu užduoti klausimą. Taip, matau, kad Zigmas Medingis turi klausimą, prašau. Dėkuoju, Irma, už tai savo pristatymą, kuris mums duoda daugiau aiškumo, kas tas sekvestruojamasis ūkininkavimas. Turiu porą klausimų. Vienas susijęs su tam tikroms technologijomis, kurios jau realiai duoda efektą, kaupiant anglies dioksidą dirbožymėje, pavyzdžiui, arba produktuose, arba mažina emisijas. Ir man truputėlį atrodo perteklinis dalykas, jeigu, pavyzdžiui, kaip antai, mūsų žemės ūkėje turime deklaravimo sistemą. Ir deklaravimo sistemoje pažymimos, tarkim, tam tikros ūkinės veiklos, kurios neginčitinai pagal IPCC metodiką jau tą efektą sukuria. O ar tos veiklos yra vykdomos, tai atlieka mokėjimo agentūra, tarkim, patikrinimą. Ar tikrai verta būtų dar papildomai sertifikuoti ir užkrauti administracinę naštą ūkiams, kai mes jau galim viską identifikuoti prie turimos sistemos, tarkim, ar ne? Antras klausimas būtų susijęs su tuo apie produktus kalbant. Čia tik kalbama, jog medienos gaminiai gali būti, jeigu jie yra virsta gaminiais, kaupiantys anglį. Bet, kiek suprantu, statybose naudojami ir šiaudai namo sienų statybai. Tai nematau jokio skirtumo, ar tai būtų šiaudas ar mediena, jie faktiškai turėtų būti lygiaverčiai anglį kaupiantys produktai. Dar trečiaus prisiminimų klausimą. Jūs minėjote apie technologijas, kurios gali būti taikomos kaupiant, saugojant, arba kitaip tariant, gaudant iš oro, aš taip savo leisiu pašaržuoti, gaudant iš oro CO2 ir skandinant juos tas dujas kažkur tai žemėje esančiose ertmėse. O tos technologijos, na, ar egzistuoja? O antras dalykas, ko gero čia bus sunku sakyti šią klausimą bendrai prasme pamąstymui. Ir klausimas, ar tai nebus energiškai labiau imlesnės ir dėl to sukuriančios papildomai tas emisijas, lyginant su tuo, kokią naudą galėtų gauti, jeigu mes iš oro gaudysim CO2. O gero, pats efektyviausias ir neginčytinas būdas, tai yra gamtos procesais paremti sprendimai, pavyzdžiui, na, sumedėjus augalų auginimas, arba kad ir žolės auginimas. Ko gero, tai yra patys efektyviausi būdai, mums nieko nekainuojantis, o darantis stebuklus. Ačiū. Labai ačiū už jūsų klausimus, tai pabandysiu pradėti nuo pradžių, ar ne? Jeigu pamiršau kokį klausimą, tai atsiprašau, tada paprašysiu pakartoti. Taip, dėl mokestinės agentūros, tai kaip jūs sakote, žemės ūkį, ar ne, aš, kas yra daroma žemės ūkį, galbūt nelabai gerai žinau, jūs čia tikriausiai būsite ekspertas šioje srityje, nes tai buvo žemės ūkio atstovas, ar ne, ministerijos, tai jeigu yra, kaip sakote, jau yra kažkokios sistemos, aš kaip suprantu, kuriuose jūs jau registruojate ten kažkokius, ar ne, veiklas žemės ūkio vykdomas, bet kas yra esmės su šio reglamentu. Tai aš nežinau, ar veiklų vykdytojai, ar ne, kurių, aš nežinau, veiklas jūs registruojate toje sistemoje, ar kaip, ar jie gauna kažkokias finansinės paskatas už tą vykdomą veiklą. Gauna, ar ne? Tai esmė su šio reglamentu yra tokia, kad papildomumo kriterijus turi būti įgyvendinamas. Vadinasi, jeigu ūkininkas norėtų daryti kažką,
kas viršytų tai, kas yra dabar pagal, tikriausiai tie ūkininkai vykdo veiklas, ar ne, kurios yra nustatytos nacionalinėse teisės aktuose, kažkokie reikalavimai, ar ne, ir jie bandydami juos išpildyti, atlieka tam tikrus kažkokius veiksmus ir jūs ten registruojate savo sistemose tą atitikti reikalavimus. Šis reglamentas yra savanoriškas. Tai vadinasi, jeigu aš noriu papildomų pajamų ir aš matau, kad aš dabar savo ūkyje galiu pradėti vykdyti kažkokią veiklą ir dar galiu, ar ne, traukti tą pačią mokestinę agentūrą, kad jinai man vykdytų stebėseną ir ar ne, aš prisidėsiu prie šiltnamio efektą mažinančių dujų to tikslo mažinimo nacionalinių lygmenių ir uždirbsiu iš to papildomas pajamas, tai prisidėsiu prie gamtosauginių tikslų to pačiu, tai kodėlgi ne. Tai yra tarpusavyje, kaip ir galima sakyti, vienas kitą papildantis dalykai. Tai yra tai, kad jie kažkur yra dabar registruojami, bet aš kaip suprantu, vėlgi jie registruojami ir vykdo veiklas pagal kažkokius įsipareigojimus nacionalinių lygmenių, ar ne, jie tikriausiai ateina iš europinių reikalavimų. O šis reglamentas suteikia galimybę savanoriškai dar papildomai, ar ne, aš matau, aš donuosi, matau, kad yra tokios metodikos patvirtintos, aš tinku, aš telpu pagal reikalavimus, galiu įgyvendinti ir tai bus man papildomas kažkokios pajamos paskata ir aš dar prisidėsiu prie to, prie tų gerųjų tikslų, ar ne, prie tų nacionalinių, ir šias damažinsiu, ir bioįvairovę atkursiu, galbūt pakeisiu veiklos pobūdį ir galbūt nuo manęs netgi nukris kažkokie tai europiniai pareigojimai, kurias aš dabar turiu dėl savo vykdomas veiklos pobūdžio. Taip, tada antras pastebėjimas dėl produktų. Šiaudai. Pirmai, jeigu galima, dar vat, jūs susiminėt, jeigu tai būtų, tarkim, kokie reikalavimai, viskas, ką mes turime, bet net savo sistemoje, mes tiesiog kai kuriais atvejais bandom fiksuoti veiklas, kad žiūrėtumėm, galėtumėm nustatyti mastą sekvestravimo arba tiesiog emisijų mažinimo, bet panaudodami jau turimo sistemas, kaip antai pavyzdžiui, berimės technologijos taikymo mastas. Tai nėra reglamentinė nuostata, kuri reikalautų tą daryti, bet kadangi tai matome, kad yra visapusiškai naudinga veikla ir ūkiui ir mūsų gamtai, tai mes tai bandome fiksuoti ir žiūrėti, kokios yra apimtys. Tai va čia tokia, kaip mes galėtumėm ko gero išplėsti ir patį spektrą, tarkim, tokių va deklaravimo būdų, kuri ant tos bazės, kurią bet turime, pavyzdžiui, kitas pavyzdys būtų unifikuotų pašarų naudojimas gyvulininkystėje, kuris pažina, pavyzdžiui, metano išsiskyrimą. Tai vėl nėra reglamentinė nuostata reikalaujanti tą daryti, bet mes tokiu būdu, lengviausiu būdu galėtumėm identifikuoti, ar tos veiklos ir kokiu mastu yra taikomos. Ačiū. Jeigu sertifikuojančia institucija norėtų patapti kažkokia valstybinė institucija, kuri turi prieigą prie tokių duomenų, tai būtų tik taip paprasčiau vykdyti stebėsiną, jeigu dalyvautų ūkininkai ar ne po šio reglamento apimtim sertifikuojamom veiklom. Čia yra toks, dabar labai yra sunku pasakyti, kiek tai galėtų persitengti iš tikrųjų, nes šis reglamentas, kaip ir sakiau, yra labai tokio, tai yra bendri principai sudėliojami, ar ne, bendro pobūdžio reikalavimai. Detaliau viskas bus išdėstyta tuose vadinamuose deleguotuose teisės aktuose, kur komisija dar juos tik priims ir dabar sakau, pagalba komisija yra ekspertų darbo grupė ir jie dirba, kad išgrynint tas metodikas. Tai kalbant apie metodikas, yra ta situacija, kad apie šiaudus, kur paminėjot. Taip tikrai buvo apžvelgta ir sakau, prieiga tikrai yra visiems galimybė paklausyti tikrai, kas ketina ar domisi, yra labai įdomu, ar ne, ten išsamei yra apie daug įvairiausių produktų irgi buvo pakalbėta. Tiesiog dabar konkrečiai, kodėl šiaudai nėra įtraukti, aš dabar taip neatsakysiu, ar ne, bet mediena buvo pasirinkta dėl to, kad, na, tiesiog yra, vadinasi, pakankamai tyrimų, pakankamai metodikų, yra pakankamai tvirtos metodikos ir galimybės tą sukauptą anglies dioksidą toje medienoje apskaičiuoti. Su šiaudais tikriausiai kyla kažkokių mažesnis patikimumas ir šiai dienai jie yra neįtraukiami, bet tai nėra taip, kad ateityje tik ir liks šie produktai, kurie dabar yra įtraukti. Visada yra galimybė papildyti sąrašą produktų, jeigu atsiras technologijos metodai, skaičiavimo metodikos, kurios užtikrintų, kad ir kituose produktuose sukauptų anglies dioksido kiekį galima patikimai apskaičiuoti. Tai dabar kol kas tai yra pradinis startinis variantas. Ši sistema yra nauja. Tai pradžioje pradedama nuo to, kur galima užtikrinti tą patikimumą duomenų surankamų. Tai vadinasi, su šiaudai šiai dienai kol kas dar nėra viskas taip aišku.
Tada dėl tų technologijų, vadinamųjų veks ir daks, ar ne, tai yra, kai išsigaudoma arba iš atmosferos anglies dioksidas, tai yra daksų technologijos trumpinys, tai yra arba veksai, vadinamieji, tai čia susisąsajas su biokūrų ir biomasės naudojimo energijos gamybai, kuri biomasės, kuri turi atitikti alternatyvių energijos išteklių direktyvos reikalavimus, turi būti tvari, ji yra naudojama energijos gamybai ir to pasekoje išsiskiria anglies dioksidas, kuris būtų sugaudomas ir paskui ar nesaugojamas. Esmė yra tokia su šiomis technologijomis, kad yra šalių, kurios jau dabar investuoja labai didelius finansus į šias technologijas ir jos tikrai bus. Jų gal nebus tiek daug, dėl to, kad jos yra tikrai labai brangios ir šių technologijų pagalba sugeneruojami absorbentai irgi greičiausiai kainuos daug. Ir jos tikriausiai pirks tarptautinės ar ne kompanijos kokios nors, kurios nori pasidengti savo emisijas. Tai dėl to, ar tokios technologijos yra, tai žinokit, vyksta investicijos ir dėl to yra įtraukiama ir laikoma, kad tokių technologijų pagalba sugaudomas anglies dioksidas ir bus tas tikrasis absorbentas, dėl to, kad tai nėra tik teorija šiai dienai. Tai jau virsta pamažu ir praktika. Taip, dabar matau nemažai rankučių, tai galbūt duokime šansą paklausti kitiems, ar ne? Tai Gabija Tamulaitytė, matau, turi klausimą. Prašau. Sveiki. Aš norėjau paklausti dėl tų principų, kurių reikia laikytis. Tai čia kalbu apie ilgamžiškumą, papildomumą ir tvarumą, kuriuos minėjote iš pradžių. Ir tenai yra paminėta, kad veiklos turi nedaryti didelės žalos. Tai mano klausimas būtų, ką reiškia didelė žala, kas yra maža žala, kaip tai būtų nustatoma ir nu, ką iš tikrųjų tai reiškia. Dėl to, kiek aš prisimenu anksčiau, būdavo tiesiog nedaryti žalos, tai kad tos kažkokios naudojamos naujos priemonės ar iniciatyvos, jos būtų na, nekenksmingos aplinkai. O dabar atsirado to žodis didelės, tai čia klausimas, ar yra tiesiog vertimo dalykas, ar kažkas pasikeitė ir kažkaip ta žala bus įvertinama atskirai. Čia yra principas, rinkos tokia pakankamai paplitęs, do not do significant harm. Tai yra, diskutuojant dėl šio reglamento teksto, ši vieta buvo pakeista iš tikrųjų dėl to, kad buvo atsižvelgta į tai, kad nepaisant to, kokia veikla yra jinai vykdoma, yra kažkokia bent jau minimali žala dėl pokyčio. Ar ne, bet kokie pokyčiai, kurie vyksta, tol, kol yra pasiekiamas tas pliusas, ar ne, pradedama generuoti tą naudą, pradžioje tas visas virsmas iš vienos vykdomos veiklos į kitą, jisai, ar tai būtų aplinka, ar tai būtų kažkokių technologijų dėgymas, vis tik tai turi tą minimalę kažkokią, ar ne, neigiamą įtaką aplinkai. Dėl to ir buvo tarybos mandatas toks patvirtintas, kad nedaryti didelės žalos, atsižvelgusi tai, kad neįmanoma pradėti daryti kažkokius pokyčius, turint, nedarant visiškai jokios žalos aplinkai. Tačiau parlamentas šioje vietoje jau siūlo tokį pakeitimą, kad vietoj to, kad nedaryti didelės žalos, nes tokio konkretaus apibrėžimo, kaip jūs klausit, kas ta didelė, kas ta maža žala, nėra, ar ne. Taip jau matematiškai išskirta, tai parlamento pasiūlymas yra, kad veiklos turėtų neutralų poveikį ir pageidautina dar papildomai naudą teiktų. Tai parlamento šiuo atveju, ar ne, jau keičia šią nuostatą. Ir matau, Stasilė prisijungia. Ar jūs norėtumėt papildyti? Sveiki, taip, aš esu Stasilė Znutienė, vyresnioji patarėja klimato politikos grupės aplinkos ministerijoje. Aš norėjau pasakyti, kad nedaryti reikšmingos žalos principas yra brėžtas taksonomijos reglamente ir komisija yra parengusi gairias, kaip tą principą taikyti. Aš manau, konkrečiai dėl absorbentų šito konkrečiai sertifikavimo reglamento matyti, tos gairės bus dar papildytos ir patikslintos, kaip interpretuoti tą nedaryti reikšmingą žalos aplinkai, bet
tas principas yra horizontalus ir jo apibrėžimas yra pateiktas taksonomijos reglamente, jeigu taip jau bendrai, ir yra komisijos parengtos gairės, bet gairės rengiamos pagal jo taikymo, kaip sakykime, paskirtį. Yra nedaryti reikšmingos žalos gairės dėl apyvartinių taršos leidimų direktyvos ir greičiausiai dėl šito reglamento bus papildomai parengtos. Tai šiai dienai yra tik bendri principai, bet vėliau įgyvendinimo metu bus detalizuota. Ačiū labai, Stefilija, už papildymą. Ir kaip aš sakiau, kadangi dabar vyksta trilogija, ar ne, ir techninės darbo grupės, kurių metu taryba kartu su parlamentu derina, tarpusavy derinasi, ar ne, dėl parlamento pateiktų siūlymų, dar klausimas, ar šioje vietoje tai, ką aš pristačiau, tai kas dabar yra tame tarpinėme teksto variante, ar vėl nebus pagal parlamento siūlymą pakeista į daryti neutralų poveikį. Bet kol kas dabar yra taip. Taip, Almantas, matau, nori paklausti. Prašau. Taip, labai diena. Aš turiu pirmą tokį pastebėjimą ir prašymą dėl lietuvių kalbos naudojimo. Tai visa šita terminologija yra persisunkusi angliškais terminais, kurie žmonėms ar ne paprastai mažai kas sako. Tai daugelį terminų tikrai galima sulietuvinti ir jie iš tikrųjų būtų aiškiau suvokiami, nes jeigu kalbam apie ne tik apie biurokratinį sluoksnį ar ne, kurie, na, jūs dirbate ir su anglų dokumentais pagrinde, man tai nėra problema, bet aš matau, kad didžiai daliai žmonių žemės ūkiai ir šiaip, na, tie visi terminai yra be galo, na, svetimi. Tai prašymas ir siūlymas padirbėti ir kai kurios terminus tikrai galima sulietuvinti ir saugokime savo kalbą ir siūlyčiau naudoti lietuviškus atitikmenis. Tai čia toks balsas įtyrus, jeigu atsižvelgsite, matysite prasmę, tai būsiu labai dėkingas. Aš turiu klausimą dėl bioanglies, ar ne, nes jeigu remiantis mūsų protėvių, kurie prieš kelis tūkstančius metų jau taikė šitas metodikas patirtimo, ar ne, gal teko kam girdėti, Terra Preta, Amazonija, kai yra sukurta derlinga žemė nederlingose vietovėse, kur dabar tūkstančius metų yra išlikęs puikus dirbožemis, kaip tai buvo daroma, ar ne, tai yra užrakinant bioanglį, ją praturtinant organiką, tai šitos technologijos irgi yra, čia Lietuvoje irgi yra biočaro ten pasiekėjų ir aktyvistų. Klausimas, ar šitose Europos Sąjungos planuose ir diskusijose yra kažkoks akcentas šitom technologijom, nes mano galva tai yra pats tvariausias būdas, kuris ne tik kad užrakina tūkstančią metų anglį, bet ir praturtina dirvožemį, kuris tampa ateities kartom, na, maisto auginimui tinkamą terpę. Tai čia toksai klausimas ir nežinau, dar pastebėjimas iš to, ką aš girdžiu, tai taip, Europos Sąjunga imasi reglamentuoti šitą laukinių vakarų rinką visų anglies kreditų sertifikavimui, bet pati esmė, ar ne, kad tie kreditai yra pardavinėjami korporacijom, kurios daro tą greenwashingą vadinamą, tai tiesiog nulina savo emisijas, naudoja tai marketingui, bet tai visiškai nekeičia esmės, na, nesikeičia, tai mes tiesiog, na, toliau skatiname visą šitą beprasmybę ir klausimas, iš tikrųjų, žemės ūkėje mes turim labai daug priemonių ateinančių iš bendrinių žemės ūkio reglamentų, kur reikalaujama iš mūsų per sėjomainas, per visas ten augalų kaitas, ten beriminės ir taip toliau visą tai atsispindi. Tai, ką Zigmas minėjo, ar iš tikrųjų nepaprasčiau būtų kažkaip integruoti visą šitą dalyką į bendrą žemės ūkio politiką ir, na, išimti, nu, klausimas, kaip pasaulis vis tiek visų šitų gyvena, ar ne, bet Europa vietoj to, kad kažkaip
išeitų iš viso šito cirko, toliau pasirenka jame dalyvauti, tik tai nori kažkaip reglamentuoti visą tą dalyką. Tai čia toks irgi filosofinis pamąstymas, galbūt ne šios dienos temai. Bet na, apie bioanglį, jeigu galima atsakyti, tai būsiu dėkingas. Taip, ačiū už jūsų klausimus ir pastebėjimus. Dėl terminų, tai taip sutinku, todėl, kad, sakau, tas prieinamas komisijos pasiūlymas, lietuviškas vertimas irgi yra neoficialus, tai vadinasi, jis nebuvo derintas su valstybėmis narėmis, jis tiesiog išverstas į lietuvių kalbą taip, kaip išverstas. Ir kalbant apie tą sekvestruojamą į ūkininkavimą, būtų galima dėl patogumo ar didesnio aiškumo pasirinkti savo kažkokį terminą, bet tam tikrai terminai tiesiog jie paimti iš to. Dabar esančio viešai publikuojamo vertimo šito reglamento. Tai, bet tai nėra galutinis variantas, kaip aš sakiau, kadangi nebuvo derintas vertimas. Dėl bioanglės, taip, yra apie ją kalbama. Yra ir Lietuvoje, yra ir kitose valstybėse narise, kuriuose yra daug investuojama į šią technologiją. Yra kalbama apie tai, kad bioanglės galėtų būti naudojama kaip, tarkim, miškų sektoriuje ar nevykdant tas sertifikuoti tas veiklas ir generuojant tos absorbentus, netgi trešti miškus stabio anglimi, ar net toks išsireiškimas buvo kalbant apie metodikas. Tačiau vienas dalykas yra tas, kad yra nesutarima būtent dėl anglės dioksido užrakinimo bioanglyje laikotarpio. Nes priklausomai nuo to, kaip jinai yra naudojama, tai gali būti, kaip jūs sakėte, keli ten tie tūkstantmečiai ir šimtmečiai, ir gali būti trumpesnis laikotarpis. Tai kad bioanglis pateks tarp veiklų, netgi buvo vienu metu toks siūlymas, kad galėtų patekti ir tarp ilgalaikio saugojimo produktuose ir to pačiu kaip carbon farming, ar ne, tas anglis dioksido saugojimas ūkyje, panaudojus bioanglį. Tai taip, bioanglis bus galimybė suteikta dalyvauti ją iš šio reglamento skėčio, tik tai kur tiksliai, prie kokių metodikų, prie kokios veiklų grupės jinai pakliusti, dar kol kas nėra aišku, bet toje darbo grupėje birželio mėnesį berods, kur minėjau ar ne, man atrodo, kad birželio mėnesį, kur vyko ekspertų darbo grupė ir yra įrašas viešai patalpintas apie bioanglį, man atrodo, tikrai buvo kalbėta, o balandžio mėnesį ateinančių metų bus pristatoma pažanga. Tai yra, kokios metodikos buvo išgrynintos kaip tinkamos tvirtinti deleguotais ir teisės aktais, tai tokiu atveju irgi paaiškės, kur buvo anglis šiuo atveju atsidurs, prie kokių veiklų. Tada dėl greenwashingo, su šiuo reglamentu, kadangi tai nėra visiškai siekis pažaboti, kadangi tai yra savanoriška sistema, ar ne? Kai Europos komisija ką nors siekia pažaboti, tai jau nebebūna savanoriška sistema. Tai tada būna paprastai įgyvendinamas kažkoks reglamentas ir nacionaliniu lygmeniu vykdoma akcija daroma, ar ne? Tai nėra pasirinkimas, noriu ar nenoriu. Čia yra savanoriška sistema, kuria tiesiog norima paskatinti natūraliai perėjimą iš tų tokių savalaikių kažkokių veiklų, ar ne, sukuriant prižiūrimą rinką, prižiūrimas veiklas pagal tam tikrus reikalavimus. Ir tas, kad įmonės didžiosios ar ne, kurios išmeta labai daug šiltnamio efektą sukeliančių dujų ir įsigyja iš to ūkininko sugeneruotus ten tos absorbentus, jie teigia, kad jie dabar yra žali ar ne, tai irgi su šiuo reglamentu tai yra atsižvelgiama ne. Sertifikuojant metodikas ir parduodant tuos absorbentus, dėl to bus kuriamas sąjungos registras, nebus galima įsigyti po šio reglamentu reglamentuotus sertifikuotus vienetus teikti pagal kitas savanoriškas sistemas, green claims ir panašiai, ar ne žaliuosius tos teiginius, kad jūsų įstaiga dabar yra neutrali klimatui. Tai yra tiesiog noras su šiuo reglamentuojamais vienetais galima pasidengti tik tas emisijas, kurių neįmanoma panaikinti jokiais technologiniais sprendiniais. Tai yra, nėra šiai dienai pažengusios, tarkime, tiek technologijos, kad galėtume visiškai
visas emisijas kažkokiais tai savo veiklos pokyčiais ar naujomis technologijomis panaikinti. Tik tokias emisijas turi būti padengiamos per šios vienetus. Tai Europos komisija tikrai deda didelės pastangas, kad šis reglamentas, šio reglamento sertifikuojami vienetai neprisidėtų prie to tikrai egzistuojančio šiai dienai greenwashingo. Kaip tik yra tikslas jį sumažinti. Per paskatas, finansinės paskatas, per patrauklumą galbūt dalyvauti šioje sistemoje, kad būtų patruputį išeinama iš tos žalingos praktikos, kuri yra įsigalėjusi. Taip, dabar matau, kad Kristina Simonaitytė kelia ranką, prašau. Taigi, tai ačiū jums labai už pristatymą išsamų. Aš esu Kristina Simonaitytė, Žemės ūkio ministro patarėja, ir mes su Irma gana glaudžiai bendrabiaujam derinant Lietuvos pozicijas dėl šio reglamento. Tai aš tiesiog norėjau gal kelis dalykus irgi akcentuoti dar ir gal ir nuo savęs paklausti jau susirinkusiųjų labiau. Tai pirmas momentas dėl terminų, ar ne, kadangi jau apie tai buvo užsiminta, tai aš tiesiog norėčiau irgi priminti arba informuoti nežinančius, kad mes turime aprobuotą terminą oficialų carbon farmingo lietuviškai, tai yra anglies kaupimo ūkininkavimas, kuris galbūt iš tikrųjų yra lengviau suprantamas negu tas sekvestruojamasis ūkininkavimas ar kiti terminai. Tai čia pirmas momentas, kitas, kaip buvo minėtas pavyzdys, ar ne, kas patenka po dirvožemio emisijų mažinimo. Tai ir man labai teisingai paminėjo apie durpžemio emisijų mažinimą būtent, bet lygiai tą patį galima pasakyti ir apie mineralinius dirvožemius, kurie, kai yra intensyviai ariami, ar ne, jie lygiai taip pat netlieka sekvestruojamosios funkcijos absorbavimo, jie emituoja. Tai būtent ir tos pereinant juose prie tvaresnių veiklų galima taip pat siekti to emisijų mažinimo ir vėliau pereiti prie absorbavimo. Tai šitą irgi kaip pavyzdį svarbu turėti omeny. Ir kitas dalykas, kas buvo ir klausta, ir garsinta, ir komentaruose čiate yra apie tai dėl sąsajų su strateginiu planu, ar ne, ir su dabartiniais reikalavimais esamais žemės ūkyje ir panašiai. Tai čia aš manau, kad labai teisingas yra pastebėjimas ir tikrai derybų metu šalis, kai kurios tame tarpe ir mes, ne, irgi pasisakėm už tai, kad turėtų būti tam nuglaudesnių sąsajų tarp šitų sistemų, bet kas dabar yra, ir būtent klausimas šiate buvo apie tai, ar galima bus tuo pačiu metu dalyvauti tiek, tarkime, ekoschemose, tiek šitose kažkokios sertifikavimo sistemoje. Tai komisijos išaiškinimas buvo toks, kad tikrai bus galima dalyvauti, dėl to, kad šitos sistemos jos yra, na, kaip čia vertina skirtingus dalykus, tai yra nėra mokama už tą patį. Ekoschemos moka šiuo metu už pastangas, ar ne, už tiesiog atliekamą veiklą, kai tuo tarpu šitos sertifikavimo veiklos būtų mokama labai konkrečiai už jau sugeneruotus kreditus, sugertą CO2 arba sumažintas emisijas. Tikėtina, aš tarpsi negaliu garantuoti, kad tikrai tai bus, bet taip kaip dabar vystosi diskusijos, ar ne, yra tikėtina, jog pamatysime, jog ir bendrojo žemės ūkio politikoje mes judėsime link tos krypties, kad bus mokama už rezultatą. Ar ne, tada natūraliai tiesiog šitos sistemos matyt kažkaip tai susilies labiau, kad ir per išmokas mes mokėsime būtent grinai už anglies kaupimą. Tai čia tokie gal mano tiesiog pastebėjimai iš to, kas buvo pasakyta ir kokie klausimai buvo čiate. O aš nuo savęs ką norėčiau dar akcentuoti ir iš tikrųjų paklausti susirinkusių, galbūt turėsite kažkokį tų įžvalgų arba nuomonių dėl to Europos parlamento pasiūlymo praplėsti reglamento apimtį ir taikyti ne tik tai dirbožėmio, žodžiu, visom emisijom ir tai, kas susijęs su lūpsuko sektoriumi, ne žemės naudojimo keitimu, bet praplėsti gyvulininkystę. Nes tai iš esmės nu, jau reikšmingai keičia apimtį ar ne reglamento ir mes kalbam apie na, truputį tokį gal netgi sistemos išbalansavimą ar ne, ir kaip tą patikimumo jos užtikrinimo papildomą. Tai mes dar oficialios pozicijos kaip ir nesam pateikę dėl to, kaip Lietuva galvoja dėl praplėtimo. Žinom, kad tik tai kol kas viena šalis labai intensyviai ragina tą daryti, tai yra Prancūzija. Daugiau šalių pasisako prieš gyvulininkystės įtraukimą. Tai va tiesiog čia toks aktualus mums klausimas, ar ne, ar mes norime padaryti, ar norime tam pritarti, ar ne. Tai jeigu būtų kažkokių tai nuomonių pasiūlymų, tai tikrai labai lauksime. Ir
man atrodo, kad čia galbūt viskas, dar tik tai sureaguočiau į irgi čiatą, kur buvo klausimas dėl to emisijos iš iškastinio kuro naudojimo, ar ne, iš įrangos naudojimo, technikos žemės ūkyje. Nu, tai čia jau būtų visai išeitų iš ribų to pirminio pasiūlymo, kuris būtent susijęs su absorbavimas didinimu. Tai matyt, na, iš tikrųjų net turbūt per darybas nebuvo svarstama išeiti jau, į tas emisijas. Tai čia gal tiek nuo manęs. Ačiū. Tai labai ačiū už išsamų papildymą iš Kristinos pusės, kad yra susijęs su žemės ūkiu. Tai labai geras Kristinos pastebėjimas ir buvo, ar ne, dėl tos plėtros į gyvulininkystės sektorių, tai bet kadangi pats parlamentas dabar tokį siūlymą įdėjo, parlamento balsas yra pakankamai svarus, tai čia, ar ne, dabar toks, kaip ir klausimas, kaip Kristinė sakė, ir būtų, koks būtų požiūris iš mūsų pusės, ir tikrai jūs galite prisidėti išsakydami savo poziciją šio klausimu taip pat dėl plėtros šitų veiklų, tačiau, kaip Kristina ir minėjo, dėl technologijų naudojimų žemės ūkyje, tai žinokit, yra atskira apyvartinių taršos leidimų veikimo sistema, kuri apima šiltnamio efektą sukeliančias dujas iš technologijų, tačiau šiai dienai žemės ūkis ten irgi nepatenka. Tai kaip bus ateityje, pamatysim, bet kol kas jis yra neįtrauktas. Taip, Nerijus Zableckis, matau, turi klausimą, prašau. Tai turiu vieną komentarą, žodžiu, du tiksliau. Vienas dalykas dėl to dvigubo finansavimo, tai čia įdėjau apibrėžimą, nes čia, žodžiu, kad kalbėjom apie žemės ūkį, tai būtent anglies kreditai, veiklos susijusios anglies kreditais, jos ir atsiranda dėl to, kad pajamos gaunamos iš kreditų. Tai jeigu jos, tai jeigu jau yra finansinė paskata tai veiklai, tai kam tie kreditai reikalingi? Ten yra tarpiniai variantai jungtinio finansavimo, tuomet reikia, bet čia jau kita kalba, čia tiesiog paaiškinu, ir šiaip žiūrint į visą kritiką dėl kompensavimo, kaip čia jau prieš tai žmonės pasisakė, tai iš tikro klausimas, kiek čia tie kreditai bus gyvybingi, nes iš tikro gaunasi žaidimas, ypač kai netikrinama kreditus įsigyjančių įmonių reputacija, tai iš tikro kelia klausimą, kokia to prasmė, bet čia taip, tai yra kitos dienos klausimas, aš turiu konkrečius klausimus, jūs minėjote čia mokestinę agentūrą, teisingai suprantu, kad kalba eina apie nacionalinę mokėjimo agentūrą, ir jeigu taip, tai na, jau mes atsiprašau, neprisistačiau, Nerijus Zableckis, Pensijų atkūrimo apsaugos fondas. Tai mes jau senokai kalbamės jau prieš du metus ir buvo pasakyta, kad kadangi tai yra savanoriškos sistemos, valstybė jose nedalyvaus, tai ar čia kažkas keičiasi. Ir tada, jeigu čia keičiasi, tai klausimas tada dėl valstybinių žemių. Ar jūs šiandien matote galimybę, reiškia, ryšim su šituo reglamentu, įgalinti anglies kreditus valstybinėje žemėje, nes dabar tai gali daryti privačios žemės savininkai. Tai va, tai gal tokie du klausimai. Ir atsiprašau, dar vienas klausimas dėl, ar mes teisingai supratome dėl tų 5 metų, nes mes atkūrinėjame pelkės, kurios yra, jos sudaro nemažą dalį žemės ūkio naudmenų, ir ar čia tie 5 metai yra patenka, reiškia, na, tarkim, yra pieva, arimas ar kažkas, durpynė, ir atkuriamas, tai pas mus dabar yra 30 metų, nes čia, kaip jūs minėjote teisingai, tai yra ilgalaikiai procesai, tai ar čia šitas reglamentas keičia, reiškia, trumpina terminą, kas būtų labai keista. Ačiū. Gal pradėsiu nuo pabaigos, ar ne? Šis reglamentas netrumpina, jis tiesiog nori įtraukti, suteikti galimybę ir patrauklumą didinti toms veikloms, kurios nebūtinai 30 metų yra vykdomas, ar ne, mažiausiai 5 metus, tai vadinasi, ta veikla gali būti ir 20 ir 30 metų vykdoma, tačiau čia turime omenyje apie tai, kad kalba derybų metu buvo ta, kad na, ūkininkams, ar ne, priversti, kaip čia pasakyti, jiems galbūt nepatrauklu, ar ne, jeigu uždėtas terminas būtų ten 20 metų, ar ne, ir pakeisti dabar savo vykdomos veiklos pobūdį ir įsipareigoti 20 metų ten, ar ne, vietoj dirbamą lauko pievą užsodinti ir ją prižiūrėti ir absorbentus generuoti, galbūt nebūtų tokios intencijos. Tai tas bent 5 metai, tai yra minimalus
minimalus laikotarpis gali būti vykdoma ir ilgiau. Tada dėl to, ar valstybinė žemė galėtų dalyvauti, tai veiklos vykdytojai arba operatoriai, ar ne, kaip ten yra išsireikšta pačiame reglamente, jie gali būti ir privatus, ir valstybiniai sektoriai. Tai vadinasi, valstybinė žemė gali dalyvauti tiek, kiek pavyzdžiui, jeigu yra neturi, kaip čia pasakyti, miškų tarnyba, tarkim, turi kažkokią tai savo miškų dalį, kuri yra tik valstybinė žemė ir neturi privataus savininko, tada jie galėtų, jeigu norėtų dalyvauti, nes nėra tokios apibrėžties, kad tik privatus asmenys gali dalyvauti. Bet nėra taip, kad valstybinės institucijos atliekančios priežiūrą didelėse teritorijose, kaip čia pasakyti, atlieka, vykdo veiklas kitų savininkų vardu. Aš matau, kad nu, Kristina ir Stasilė reiktais nori pasisakyti ir papildyti. Tai jeigu... Jo, jeigu galėtum žinoma, tai dėl NMA, ar ne, čia buvo paminėta mokėjimo agentūra, tai čia irgi yra naujas dalykas, siūlomas Europos parlamento pasiūlyme, būtent labai konkrečiai yra įrašyta, kad vat, galėtų būti tam tikros įstaigos, tame tarpe mokėjimo agentūros, ar ne, atlikti, vat, kaip ir man kaip šitas nėjo, buvo paminėta stebėsena, ar ne, galėtų atlikti, tarkim, ūkininkams, ūkininkų grupėms. Tai aš kviečiau NMA kolegas prisijungti prie šiandienos mūsų sutikimo, nežinau, ar yra kas nors prisijungė, bet jiems turbūt ganėtinai čia naujas visas šitas reikalas. Tai mes daugiau, tikslas buvo tiesiog ir jiems susipažinti, kas čia per dalykas. Ar Lietuvoje NMA galėtų atlikti tą funkciją, jeigu tokia nuostata išliktų, ar ne, galutiniam derybų, žodžiu, tam jau teksto projekte. Nežinau, mums matyti reikėtų papildomai dar diskutuoti ir su jais, ir galbūt su kitom įstaigom, ar ne, galbūt būtų kažkas tai tinkamesnis, kuris tą funkciją galėtų atlikti. Čia aš dabar negaliu pasakyti. Bet, aišku, nelijaus turbūt klausimas gal ir kiek kitas buvo, ar ne, ar mes planuotume kažkokią nacionalinę schemą kurti, bet šitą klausimą aš dabar nelabai galėčiau sakyti. O ką dar vieną dalyką norėjau paminėti, ką pamiršau prieš tai komentuodama, tai dėl tų, nu, vat, kas buvo minėta papildomumų, ar ne, ir kaip čia siejasi kreditai su tuo, už ką mes ir dabar jau taip mokam iš strateginio plano. Tai galbūt toks irgi Europos komisijos buvo tas aiškinimas, kad prieiti iki bazinio lygio, ar ne, kuris bus nustatytas, tai irgi reikės tam tikrų pastangų. Tai jau vat, tos priemonės, kurios dabar yra ekoschemos ar kitos priemonės, tai jų paskirtis galima taip irgi interpretuoti, kad yra prieiti prie to bazinio lygio, ar ne? Kad pasiekti tam tikrą lygį savo veiklose, kad jau, žodžiu, būtų tas tinkamas įeiti į kreditų sistemą ir dar, žodžiu, dėti didesnės pastangas, už kurias jau tada gautumėt pildomą atlygį. Tai, žodžiu, to aiškumo dar truputėlį trūksta, ar ne, kiek jos gali būti paraleliai, kiek viena kita papildančios, bet iš esmės, nu, tam tikras santykis yra toksai. Taip, Stasilė, prašau. Taip, aš čia norėjau gal taip truputėlį užsiminti apie ilgalaikę politiką, nes komisijos vizija, kad po 30 metų žemės ūkis būtų sujungtas su LULUCUF, su žemės naudojimu ir miškininkyste. Ir dabar komisija atlieka studiją, kurią mes galėsime pasidalinti, ir būtent nori ir planuoja ateityje žemės ūkyje kurti atskirą apyvartinių taršos leidimų sistemą žemės ūkiui. Dar nenuspręsta, ar tai bus perdirbėjai, ar atskiri ūkiai. Ir būtent va šitas CO2 absorbentų sertifikavimo reglamentas bus kaip lankstumo priemonė ūkininkam, ypač, pavyzdžiui, kurie negali sumažinti šiltnamio dujų gamybos procese, kad tuomet dalį užskaityti būtent absorbentų kreditais ar šesdo sumažinimo vienetais. Todėl, galvojant, kaip sakykime, apie tos sistemos pritaikomumą, mes turime žiūrėti plačiau ir vertinti tai, ką komisija šiuo metu analizuoja, kaip būtent pakryps visas klimato kaitos tikslų formulavimas ir įgyvendinimas po 30 metų.
Nes ateinančių metų pirmą ketvirtį komisija pateiks komunikatą dėl ES 40 metų tikslo. Ir būtent to tikslo įgyvendinimui jisai bus apimantis visus ūkio sektorius, tame tarpe ir žemės ūkį, ir LULUCF ir panašiai. Tai ir būtent vat, yra atliekama šiuo metu analizė dėl galimybės žemės ūkiui sukurti taršos leidimų sistemos. Tai būtent į šitą reglamentą mes turime žiūrėti labai plačiai ir negalvoti, kad artimiausių laikų galbūt mes juo labai ir nepasinaudosim, bet ateity jisai mums bus tikrai svarbus ir jeigu mes dabar, kaip sakykime, neišsibėgėsim greitai su tos sistemos sukūrimu, tai žiūrint į ateitį, kai yra ir Lietuvos įtvirtintas klimato neutralumo tikslas iki 50 metų ir neigiamos emisijos po 50 metų, tai tas reglamentas bus tiesiog nu, būtinybė. Ir labai svarbus, kad mes galėtume vykdyti tikslus. Tai vat, grįžtant prie to klausimo, ar gyvulininkystė įtraukti ar ne, aišku, reikia gerai pasvarstyti, bet aš manau, kuo platesnis, kuo daugiau veiklų, tuo mums bus žiūrint į ateitį didesnės galimybės tuo reglamentu pasinaudoti. Čia tokia galbūt mano nuomonė. Žiūrinti tai, kokie politikos dokumentai ateis artimiausių metų. Ačiū. Ačiū, Stasiliai. Taip, aš matau, kad mes jau čia viršėjom paskirtą mano laiką, bet dar matau, kad yra rankų, bent jau trys ar ne. Tai Saulius Daniulis turi klausimą, komentarą ar pastebėjimą, prašau. Labadiena, Saulius Daniulis, Lietuvos ekologinių ūkio asociacija. Sakykite, aš nu, vat, iš šono žiūrint, ne, jeigu lyginant anglies kreditus ir čia dabar paruošta tą strateginio plano, tą sistemą, taigi ten nieko bendro neturi, ne, su tais kreditais ir dar, kad tik tai bla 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 šakėma mandens rašyta, kad kažką pasieks, ne, strateginis planas. Tai jeigu galima būtų daryti, nekurkit Lietuvoj savo naujo. Rašom, kas čia dabar įsijungia, rašom galima, kad žemės ūkio taisyklės ir žemės ūkio reglamentai ES visi vienodi. Tai turėtume ir dėlioti su kitom valstybėm vienodai, ne, kad būtų daugmaž vienur, tiek pas Vakarų Vokietijoje, ten ar Austrijoje, ar sakysim, Italijoje, ar Lietuvoj. Ne, skaičiavimo principai vieni ar kiti turi būti viskas vienodai. Nes su mūsų šitom dabartiniam nu, strateginio plano mintim, ten dar ką, tai nu, mes nueisim į lankas su tais kreditais, su taršom visom dar ką. Tai va čia turbūt esminis punktas. Ir jeigu skaičiuot CO2 emisijas, reikia skaičiuot nuo pat pradžių, ne, kas ateina į žemės ūkį ir kas išeina čia, ir kas auginama pačioj kultūroj, ar viena kultūra, ar daugianarės kultūros, ar dar ką. Čia daug labai sudedamųjų dalių, o šiai dienai tiek agrina, tiek fintie, kiti čia, kur yra, ne, bando dėliotos kreditus, nu, ten ant popieriaus susirašė, bet tik tai taip teorija. Iki praktikos dar ganėtinai toli. Tai tokie pastebėjimai. Ačiū. Ačiū už jūsų pastebėjimą. Matau, kad rankutę kelia ir Kristina. Ir paskui bus Kestutis. Kristina, prašau. Sveiki, aš Kristina Dapkūnienė iš Pelkių atkūrimo ir apsaugos fondo. Ir turiu klausimą dėl registro. Kaip supratau, kad Europos registras bus už 4 metų, o kol kas turi būti registrai, kurie turi bendrauti tarpusavį, tai ir čia turi bendrauti vienos šalies rėmuose, ar tarp šalių turi bendrauti ir nuo kada čia taip tokie reikalavimai yra. Ir galbūt tada Lietuva kaip šalis kažkokiai stengsis bent jau padaryti pereinamąjį tą registrą tiem 4 metam. Taip, dėl registrų yra tokia situacija, kad tai buvo tarybos mandatė, taip įrašyta, ar ne, parlamentas. Parlamento dabar siūlomas keitimas yra, nebekalba jau aplamai apie tuos tarpinius registrus, yra nurodoma, kad turi būti sąjungos registras, tik tai minusas tas, kad nenurodoma data, tai taip išėtų, kad tuos neįsigaliojus šitam reglamentui turėtų būti ir europinis registras, tačiau tai yra dar derybų klausimas. Dėl tarpinio registro,
bendru sutarimu visi buvo į tai atkreipę dėmesį, kad dėl 4 metų investuoti į registro kūrimą, tai yra tikrai dideliai finansiniai kaštai ir atitikti gyvendamaisiais teisės aktais apibrėžtus reikalavimus, kurie tikrai bus pakankamai griežti. Ir tas sąveika tarp tų registrų, jį tikrai turi būti ne tik nacionalinių lygmenių. Tai yra visi tie registrai, kurie nori dalyvauti šioje sistemoje, turi tarpusavį sąveikauti dėl to, kad Lietuvos ūkininkas sugeneravęs absorbentus, jos gali parduoti nebūtinai Lietuvos įmonėje. Ir kad būtų apskaita ir atsekamumas, sąveika turi būti tarp valstybinė. Ir kaip bus su registrais, pagrindinis dalykas, kurį buvo siekiama išsikovoti, tai kad būtų sąjungos registras, ar ne, kaip ir sakiau, dėl to, kad yra jau patirčių su prieš tai diegiamomis europinėmis sistemomis ir kaip buvo iš pradžių naudojami tie vadinami viešieji registrai. Koks bus derybų rezultatas? Valstybėms narėms pavyko darant spaudimą išsikovoti, kad atsirastų tas įrašas apie sąjungos registrą, ar ne, tarybos mandatą, tai yra po 4 metų. Bet sakau, kaip bus dabar po derybų su parlamentu? Nes spaudimas iš valstybių narių yra, kad jis būtų iš pat pradžių. Todėl atsakyti dabar į klausimą, ar Lietuva, ar kita valstybė narė dabar investuosi tarpinį registrą, pirmiausia, reikia pasižiūrėti, kada, kaip greitai būtų europinis registras, kad toks bus, tai jau dabar yra aišku. Taip, prašau, Kestutis. Matau dar kelią ranką, aš atsiprašau, truputį skubinu, nes matau. Taip, ačiū, pasitengsiu trumpai, taip Kestutis Skandailas iš įmonės R21 ir mes irgi atstovaujam LIFE projektą G-Farm for Life, kuris glaudžiai siejasi su reglamentu. Tai klausimas buvo vienas kaip iš dalies atsakytas, kad sertifikavimo reglamentas nenumatys, jog bus, kaip sakant, dengiamos emisijos ir apskaitomos emisijos iš technologinių renginių naudojimų žemės ūkyje, tai čia turbūt kaip ir viskas aišku. Kitas klausimas dėl pačių bazinio lygio nustatymo, ar yra numatyta, kas pagal, kas Lietuvoje planuoja tą daryti, pagal kokią metodiką ir kaip tai bus daroma būtent Lietuvoje tie baziniai lygiai ir jų atnaujinimas, nes tas tir trečias, kaip sakant, yra siektinas, bet ar mes turim kažkokią aišku planą Lietuvoje, kaip ta, kas tą darys ir pagal kokias metodikas. Ačiū. Ačiū iš jūsų klausimą. Kol kas dėl bazinių lygių, žinokit, daugiau detalių pateikti negaliu, dėl to, kad labai viskas paaiškės ne tik priėmus šį reglamentą, tačiau ir gyvendinamuosius ir jų rengimo metu. Todėl, kad tai, kas yra dabar žinoma, tai yra tiesiog tai, kad pagrindas būtų tos standartiniai baziniai lygiai, bet to pačiu yra teigiama, kad juos nustatant turėtų būti atsižvelgiama į kiekvienos šalies narės specifiką, netgi regionų specifiką, nes siekimybė yra, kad nebūtų taip, kad nustačius vieną kažkokį standartinį bazinį lygį ar ne, iškrenta pusę valstybių narių, nes jas negeba net to lygio pasiekti, o ką kalbėti apie jo viršijimą, generuojant absorbentus. Tai kol kas dėja, žinokit, daugiau informacijos šio klausimo negaliu kol kas pateikti. Klausimų daugiau, matau, rankučių nebėra, mes 10 minučių viršijam paskirtą šiam susitikimų laiką. Labai dėkoju Jums už tai, kad skirėte laiko ir visai prieš kalėdas, ar ne, susirinkote kartu į šį pasitarimą. Kadangi buvo daromas įrašas, tai bus numatyti galimybę jo pasidalinti, kad galėtų pasižiūrėti ir išklausyti kolegos, kurie negalėjo šiandieną prisijungti ir dalyvauti, nes tikrai žinau, kad suinteresuotų grupių yra daugiau ir galbūt ne visi galėjo šiandieną prisijungti. Na, o kas dabar bus toliau, ar ne, kaip ir sakiau, sausio mėnesį mes rengsime Lietuvos poziciją ir tikėtina, kad kai bus kažkokių, na, ar ne, aiškesnis tolimesni procesai su tekstu vyksta derybos ir kai mes turėsime kažkokius jau labiau apčiuopiamus rezultatus, vėl galėsime pasidalinti, pristatyti ir padiskutuoti. Ir tai tikrai greitai nesibaigsintis procesas, nes sakau, iki kitų metų kovo kažkur tikėtina bus priimtas šitas reglamentas, tačiau jis yra bazinis, griautinis, po jo bus priimami įgyvendinamieji. Taip pat labai raginu
pasidomėti to puslapiu, ar ne, kuris mano paskutinėje skaidrėje yra nuoroda į komisijos ekspertų darbo grupės, nes balandžio mėnesį, tikėtina, 24 metais jau bus apžvalga ekspertų darbo grupės, kur bus konkrečiai jau kalbama apie metodikas, kurios bus tvirtinamas tam tikroms veikloms, ir tie, kurie turi interesą ir domisi bioanglimi ir kitomis veiklomis, labai raginu prisijungti. Tie žmonės, kurių kontaktus turiu, ar ne, arba su dalyviais šiandienos galėčiau pasidalinti, gavusi pakvietimą. Tai šiandieną tiek, labai ačiū už jūsų klausimus. Jeigu jūs turite kažkokių klausimų arba po šio susitikimo galbūt jums kilti, visą laiką prašome kreiptis į mūsų raštu ir mes tikrai atsakysime jūsų klausimus. Jeigu šiandieną į kažkieno klausimus atsakėme iki galo, arba jūs turėjote kažkokių klausimų ir jų neuždavėte. Tai ačiū jums visiems ir gražių švenčių. Nebenoriu daugiau užtęsti eterio ar ne jūsų laiko. Ačiū kolegoms, kurie papildė mane. Tai buvo Žemės ūkio atstovai ir mano kolegė Stasilė. Ir iki kito susitikimo. Ačiū labai. Ačiū viso. Ačiū.